Rusija priešinsis, vakarai siūlės. Tiesa, mes turim nemažą tam tikrų ginklų Rusijai priversti suminkšinti poziciją. Kitas dalykas, ar Rusija, ar vakarai tą darys, ne vakarai, Europos Sąjunga tą darys. Turim minti sustabdyti palengvintų vizų Rusijai. Derybas, kurios baigėsi praktiškai, ar atšaukti jas. Tarp Europos Sąjungos ir Rusijos. 305 dabar doleriai ir palengvintas išdavimas atskirom kategorijom žmonių. Kitas dalykas labai svarbu tikriausia nuo Europos ir Japonijos ir Amerikos pozicijos. Iš tikrųjų reikia kelti klausimą, ar Rusijai vieta, reiškia G8. Taip, va, čia yra tokie dalykai, bet čia viskas priklauso nuo sakykime, valstybių lyderių šiuo atveju, kiek jie bus nuseklūs ir principingi. Rusija kitos kalbos nesupranta, išskyrus griežtą kalbą. Jokie diplomatiniai pokalbiai, kompromisai siūlomi Rusijos neveikia, jie turi vieną liniją ir jos laikos. Kol su ja švelniai, tai tol jinai lipa galvos.